iki seminaro aš kažkokį tokį nesąmoningą gyvenimą gyvenau, standartinį. Man toks jausmas, kad įjungia mano sąmonę. Pradėjau kažkaip kitaip pasaulį matyti. Čia yra ta erdvė, kur tu gali ieškoti savęs ir rasti savęs daugiau negu kad tu įsivaizdavai turinti. Pavyzdžiui, man buvo toks proveržis kūrybos. Pradėjau piešti, pradėjau su ta piešimo praktika visiškai irgi kitaip matyti pasaulį. Tu pradedi pastebėti tada smulkmenas. Visai kitaip tu žiūri į žmonių veidus, į tą saulėlydį, į tą aplinkinį pasaulį. Tai vat būtent seminaruose man atsivėrė toks visiškai nepažintas skonis gyvenime, kūrybinis. Tu gyveni tą savo įprastą gyvenimą tokį. Darbas, vaikai, buitis ir plus prie to kažkoks tavo toksai stebuklingas matymas atsiranda viso to aplinkinio pasaulio. Prieš ateinant į mokyklą įsivaizdavau tą jogą truputį kitaip, tos sėdinčius uoluose, medituojančius indus ir kad taip reikia daryti. Tokia yra joga, reikia medituoti, sėdėti ir stengtis nieko nedaryti. Iki ateinant į šitą mokyklą aš bandžiau tai daryti pati namie, bet aš užmigdavau meditacijos metu. Bet atėjęs šitą mokyklą aš visiškai kitokią pajaučiau jogos kokybę. Susipažinau su visiškai kita jogos pusė, kad tai ne tik kažkokios meditacijos, asanos, bet tai, kad susiliejimas su pasauliu, ėjimas link to didesnio sąmoningumo. Neatmetant šito pasaulio, kuris yra aplinkui mus, kaip tik stengiantis šitam pasauliu kažkuo būti,